Окей, okay, tai sveiki grįžę į naująjį hardcore epizodą. Šiandien mes taipogi toje pačioje vietoje likom. Ir dabar jau einam iš čia, ne? Liudai. O, Liudai. Aš per daug žaidžiu su Liudu. Man ir taip atrodo iš tikrųjų. Okei, okay, tai likom... Okay. Galbūt, kad mes likom dviesi tik tai teamas. Jo. Vienintelį mes teamas. Jo, mes per praeitą epizodą taip minėjom jau. Gerai, skeletoną matau. Gerai, aš nepaimsiu viską čia, ko mums nereikia. Gal kaip tik ko reikia? Ko reikia, taip, taip, taip. Taip, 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 taip. Taip, matau keivą. Lys, nelys. Ne, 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 viskas. Sėdim paviršiui, mes jau pakankamai galingi. Jo. Nu, sprintint, žinai, kiek tu turi fūdo? Aiko. Žinok, taigi... Aš tiesiog šiku fūdo, patikėk man. Tai va sako, aš ne šiku, bet irgi turiu, tai galim bėgiot kiek jūs. Aiko, aš turiu 7 plus, kur po 4 fūdo atpildo. O, turiu dar vištų keptų, belekiek. Oh, shit. Biškinė, kažką. Nu gerai. Norėjau loškai paprastam išlytimė zombi. Kaip? Gavai nors vieną obolį. Ai, ne, sorry, seniai, sorry. Žiūrėk, va čia svampas va šitas va. Va čia obolį bus pilna. Jo, gerai, tai daužyk medžius tiesa. Nu, kertam medžius ir bus gerai. Ja, tiesiog, žodžiu, kertam pačius medžius ir taip pat, man atrodo, didesnis šansas, kad obolys iškris, ne? Nu, nes lapai, nu, taip, tai daužydamas lapus, tai labai ilgai užtrunkio, kai nukirsti. Tai aš, pavyzdžiui, nukirsim kelis medžius, tiesiog aš ne tos medienos man nelabai reikia. Tai jo, mes ne dėl medienos kartą medžius, o dėl obolių. Nes aš turiu dabar 9 iron ingotus, golden ingotus, tai iš karto mes arijai padarysim dar life'u. Paspardai, pakratai medį ir prikrent tą obolių. Ai, nu. Eki game, join at the game. Eki game'as. Ai, turbūt jam gal... La. Sold of the dead. Prikalistas, blėdė. O, karvės. La, sold. Sold, čia toks žodis yra? Kur? O, mokai, kaspai negali, tai... Užjaučiam. Ne, tai manau 10 visi... Čia viskas šilas. Nežinau, kiek praėjo, bet manau, jeigu jis dar grįžtų, tai dar nieko blogo nelabai ir būtų. Turi dar laiko jis, turi dar laiko. Aš dabar, ką aš dabar žudau, tai yra keuliukas dabar žudysiu, vėlau, radau... O, matau obolį, matau obolį. O, tai, viso. O, shit, o, vos nenusėmiau life'o, vos nenusėmiau life'o. Kas ten buvo? Nieko, norėjau paimti šitą pork chopą, ne, ir taip, žinai, tipo, jau krentu. Bet, tipo, ore, sumanevravau ir išėjo, kad nukritau 3 blokus vietoj 4. Svompo, manau, svompo medžiai daugiausia obolių mėto. Keista. Gerai, seniai, dabar kur tu esi, mes sutinkame, aš to padarau, taip pat, padaryk jau... Aš toj vietoj, kur mes pradėjom kirst medžius, tipo. Ai, va, matau, gerai, padaryk, crafting bench turi? Aš turiu jų. Ok, padėk. Ir duok obolį. A ne, aš tu duosiu iš karto, tipo, gal dvingot, imk prašau. Ai, okei. Huuu, nu, seniai, mes, o, dar vienas obolys, okei. Okei. Nepakenks, kaip sakoma, ne? Aha. Ir edu. Gerai, stebim, kaip tu kyli. Tu kyli, kyli! Dar vienas, ne? A ne, jo, o, 8 life'ai, ne? O, atina, simučiukas. Blėt, life'ai. Nukritau biškį. Pala, aš ne, nepaleidžiam, pala, aš workbench'ą palikau, nu tik to. Koks skirtumas? Seniai, pala, atsargiai. Aš turiu tą aspiration, tipo. Nu, žinai tą. Au, šūdas. Lyja ir tave užgesino. Lyja? Lyja. Jis ten. Paimdys. Blėt. Opa, inšoviau. Neturi life. O, liuks. Seni, malačiai. O, golden apple. O, shit, gerai, kaip tik. Maladėts. Ateičiau iš bučiuočių. Eik tu savo, kelnės diamantinės. Seniai. Golden apple. Ar daug golden apple iš jo? Jie gerai, tai apsirengta visais. Lauk, aš noriu tų kelnių. O, šūdas. What the fuck, lily pedas. Ai, ne, šitą šūdą reikia nugriauti. Kad... Čiveli savo, taigi negyvas. Visą randą sakau, kad aš gyvas, ne, nedaina žmogui. La, kelnes mano pavogė kažkas. Ai, ne, pats pasiėmiu. Pats pasiėmi. Okei. Užsienčiandien gal nori? Jo, pala, ar kaip man, valgyt golden apple? Kiek pasia life'o? Šiam šeškio, žinoma, suvalgy. Okei, nes aš nusiėmiu, žinai, kaip jaukingai. Kai jisai mirė, ta tvora atsirado virš vandens. Ir aš bandžiau iškilti ir į tą tvorą, atsitrenkiu, tipo, negavau, nu... Gavau damage nuo vandens. Supratau, okei. Okei, diamond leggings. Protection, yes.
Liuks, gerai, tai aš... Štai galim išmest. Wow, I like it a lot. I like that too. Ok, turiu beje lava bucketą, tai bus faina. Bet man biškį pradėjo lagint nuo lietaus, man čistai lagina nuo lietaus. Jo, biškį lagina. Nes aš kaip prieš simučiau, kad tipo paimo, pradėjau bėgti, jie, ne? Gerai, valgau golden apple. Gerai, valgyk. Aš kaip pradėjau bėgti simučioką, ne? Tipo, man užlagino ir aš nukritau į duobę ir nusėmėjau pusę laifo. Wow, man beveik pilna laif... Aik, tu pažėmės geriausiai. Mes rinkti vyrai. Mes geriausiai... Mes tiek pat turim. Mes laimėsim, aik, tu savo, mes laimėsim. Nu, dar neprisikalbėk, seniai. Aš atsakau, mes laimėsim. Ne, neprisikalbėk, seniai. Žiūrėk, jis man išmetė tą lavą, bet išėjo taip, kad... Kad pradėjo lyt ir tai užgesino. Taip, ir žiūrėk, kas dar buvo? Obolys. Obolys. Obly. Po, į lavą galima išmest nereikalingus daiktus dabar tikrai. Ajojo, okei. Aš tą visą maistą išmetu, hui, ne, okei. Tu turi kokias kelnes, plak, kokios tavo kelnes? Projectile protection. O, aš tau galiu protection. Okei, liuks, tai aš išmetu tą projectile protection. Apa? Į tave simučiokas pataikė, ne? Tipo su klipka. Ne, ajo, vieną kartą pataikė. Plak, aš bandau, ar lava man viskas, tipo neusibuginu su lava. Plak. Žiūrėk, senit, aš turiu tau kibirą, žiūrėk, pasiimk lavą. Aš ir pats turiu dar atliekam, aš turiu, aik tu savo, ar tu žinai, pala, aš turiu, noriu pasakysiu, pala, tu turi lavos kibirą dabar? Taip, turiu. Aš turiu du lavos kibirus. Du lavos kibirus? Taip. Aha, nice. To žiūriu dar ką galima išmest, iron mums tikriausiai jau nebereikės, tai galima išmest, spėsiu? Ne. Spėjai. Ne, nespėjau. Spėjai, kuris dingo? Man? Aš pasiėmiau atgal, nes nespėjau. O dar vienas obolys. Okei, aš manau, kad dabar... Va čia, štai... Aš žinai ką, tau reikia gal life ar ko, nes aš... Galim padaryt golden apple, aš turiu ingotų. Okei, padaryk golden apple vieną. Kol kas, kai bus du life'ai, nebus... Man liko dar pusę life'o pravarest ir tik tada galėsiu golden apple'im. Tada tik man apsimokės golden apple'im. Bet jis bus hotbar'e pas mane. Taip. Ir golden apple. Plak, čia žaibuoja. Taigi maistas! Ne, diamond sword'u nemėtik taip. Okei. Sen, nemėtik taip. Gerai. Valtis, nu, pasilaikysiu. Kaulų kol kas nereikia. Palauk, taigi lavas mes turim, mes galim lavą tipo padaryti. Kitaip nėra. Lagas, milžinas, lagas man dabar ble... Ar jie matau tave, bet nematau nieko kito. O, matau Kaspa! Kur? Oh, shit! Prie manęs? Ne. Ai, toj pusėj. Okei. Jis galvoja, jis žinai ką galvoja? Jis galvoja, kad manęs nėra prie tavęs. Jis jaučiu net nežino, kad mes teamas. Okei. Jis pasakė į mane. Aš apibėgu aplinkui, bandysiu apibėgti. Jis turi vilkų. O, ne? Jis turi vilkų, seni, jis turi vilkų. Nuėmiau, vilkai. Puola, gerai, užmušk. Bulka, ah, tu kurmi, jie puola, čigonai, puola, čigonai. Kur tu? Nuomiau, visus čigonus. Aš tavęs nematau dabar. Viskas čil. Aik, tu pas mane per video nesimatė iš to kilo. Oh, shit, bet žinok, jis mane būtų nudėjęs, lengvai.